Sveiki. Šioje pamokoje mokinsimės apie kvadratinę šaknį. Taigi, pamoka susidės iš trijų dalių. Visų pirma, pašnekėsime, iš kur atsiranda kvadratinė šaknis, kodėl vieną dieną matematikoje ji buvo pradėta naudoti. Antra pamokos dalis bus kvadratinės šaknies tikslus matematinis apibrėžimas. Ir trečia, mes pažiūrėsime į penkis pavyzdžius, kaip ištraukti iš tam tikrų skaičių šaknį. Taigi pradėkime. Pirmas, iš kur atsiranda kvadratinė šaknis? Tarkim, kad Petriukas turėjo kambarį, kvadratinį kambarį, kurio plotas yra 36 kvadratiniai metrai. Kadangi tai kvadratinis kambarys, pažymėkime, kad visos jo kraštinės yra lygios. Taigi, plotas yra 36 kvadratiniai metrai. Petriukas nori visą kambarį apjuosti grindjuostėm, kad būtų jisai gražus. Reiškia, kiekvieną kraštinę jam reikės apkalti grindjuostėm. Tų grindjuosčių jis nori nusipirkti kažkiek ir jam reikia žinoti kambario perimetrą. Jam reikia žinoti, ką jis gaus sudėjęs visas kraštinės kartu. Taigi jam reikia surasti visų pirma kambario kraštinę. Ar ne? Žinodamas vieną kambario kraštinę, jis lengvai galės rasti perimetrą, nes perimetras tai yra tiesiog 4 kart kambario kraštinė. Šiuo atveju kambario kraštinė pasižymėkime raidę A. Jeigu plotas buvo 36 kvadratiniai metrai, tai kambario kraštinė, ar ne? Kokia bus kambario kraštinė? Galvodami apie plotą, kaip buvo apskaičiuotas plotas? Žinome, kad kvadrato plotą apskaičiuojame, kai vieną kraštinę sudauginame su kita. Arba galima tiesiog vieną kraštinę pakelti kvadratu. Reiškia, jeigu tai būtų kažkoks skaičius, jį padauginę iš savęs, turime gauti 36 kvadratinius metrus. Taigi, kokį skaičių padauginę iš savęs, gauname 36. Arba kitaip, kokį skaičių pakėlę kvadratu, gauname 36. Žinoma, pakėlę šešetą. Reiškia, kambario kraštinė yra 6 metrai. Perimetras šiuo atveju bus, 4 kart 6 bus 24 metrai. Tai, dabar vienas svarbus momentas buvo šiame dalyke, ką mes ką tik padarėme. Mes sugalvojame, kokį skaičių pakėlę kvadratu gauname 36. Iš esmės, mes mintise atlikome šaknies traukyvo veiksmą. Tik jo neužrašome matematiškai. Matematiškai jūs užsirašo taip. Jeigu mes norime iš kažkokio skaičiaus, šiuo atveju, pavyzdžiui, 36, surasti, koks skaičius buvo padaugintas iš savęs, kad gautume šiuos 36, reiškia, mums reikia parašyti virš 36 šaknies ženklą, kuris atrodo štai taip. Tada rašome lygų ir sugalvojame, koks tai turėjo būti skaičius. O taigi buvo 6, nes 6 kvadratu yra 36. Taigi, prieikime prie tikslesnės matematikos ir pažiūrėkime, koks yra kvadratinės šaknies apibrėžimas. Taigi, kvadratinės šaknis tai veiksmas, kurį atliekame norėdami sužinoti, koks skaičius buvo pakeltas kvadratu, ar ne, tuo atveju buvo šešitas pakeltas kvadratu, kad gautume po šaknyje esantį skaičių. Taigi, naujas žodis atsirado apibrėžime pošaknis, kurį mes netrukus išsiaiškinsime. Visų pirma, užsirašysime formulę, kas tai yra šaknis. Taigi, šaknis iš A lygu B. Įsivaizduokime, kad čia tas 36 skaičius, o čia 6. Reiškia, tą raidę B pakėlė kvadratu, ar ne, kaip praėjusiu atveju 6 kėlėme kvadratu, turime gauti raidę A. Ar ne? Tai yra matematinis šaknies apibrėžimas. Taip pat reikia prisiminti, kad tiek A yra daugiau už nulį, tiek B daugiau už nulį. Taigi, ir A raidelė turi būti nulis arba didesnė, negali būti neigiama, ir B raidelė negali būti neigiama. Sugrįžkime prie žodžio pošaknis. Kas tai yra pošaknis? Pošaknis tai yra tiesiog raidelė A. Tai, kas yra po šaknimi. Ar ne? Ir tą raidelę A vadinsime pošakniu. Tai dabar žiūrime apibrėžimą.
Tai veiksmas, kurį atliekame norėdami sužinoti, koks skaičius buvo pakeltas kvadratu, kad gautume po šaknyje esantį skaičių. Tuoj viskas paaiškės, pažiūrėjus kelis pavyzdžius. Taigi, šaknis iš 9, ar ne? Po šaknyje esantis skaičius yra 9. Kokį skaičių turėjome pakelti kvadratu, kad gautume 9? Taip, teisingai visi sakot, kad turėjom pakelti 3. Toliau, šaknis iš 16. Po šaknyje esantis skaičius yra 16. Kokį skaičių turėjom pakelti kvadratu, kad gautume 16? Ogi 4, nes 4 kvadratu yra 16. Dabar 4/9. Čia jau truputį sudėtingiau, bet esmė panaši. Po šaknyje esantis skaičius yra 4/9. Taigi, mums reikėjo sudauginti du skaičius, vienodus skaičius, kad gautume tas 4/9. Reiškia, skaitiklyje turėjo būti kažkas, kas mums padarė ketvertą, ar ne? Tai žinome visi, kad 2 × 2 yra 4. O vardiklyje turėjo būti skaičius, kurį pakėlus kvadratu gavom 9. Taigi, vardiklyje turėjo būti skaičius 3. Nes 2/3 × 2/3 yra 4/9. Tai yra pošaknio skaičius. Toliau, 0 sveikų ir 81 yra pošaknyje ir iš to pošaknio mes traukiame šaknį. 81 yra kažkur matytas, nes žinome, kad 81 tai yra 9 kvadratu, o 0,81 mes pastebime, kad tai yra 0,9 kvadratu. Reiškia, 0,81 iš šito skaičiaus ištraukė šaknį, mes gauname 0,9, nes šį skaičių pakėlę kvadratu gausime po šaknyje esantį skaičių. Ir paskutinis pavyzdys, truputį sudėtingesnis, ir mes žinome, kad turime gauti paprastąją trupmeną. Reiškia, skaitiklyje bus vienetas, ar ne? O vardiklyje tiksliai nežinau, kas bus 361. Kažkaip turiu gauti 361 sudauginęs du vienodus skaičius. Galiu pamėginti 17. Pažiūrėkim, ką gausiu sudauginęs 17. 7 × 7 bus 49, 9 rašau, 4 minty. 7 × 1 bus 7 + 4, reiškia 11, čia perrašau 17. Aha, 289, dar per mažai. 18, jeigu gauginsiu, gausiu lyginį skaičių irgi netinka. Pamėginkim su 19. 19 × 19 yra 9 × 9 bus 81, 1 rašau 8 minty, 9 × 1 = 9, 8 išminties gaunasi 17 ir pridedu dar 19, viskas sudėdu, gaunu 1, 6 ir 3. 361. Tiek ir turėjau gauti. Reiškia, 1/19 pakėlę kvadratu gauname 1/361, tai yra e dalelės po šaknyje esantį skaičių. Tai tiek tos šaknies, tikrai nėra labai sudėtinga. Linkiu sėkmės mokantis kvadratinę šaknį.